Mėly žiūrovai, jūsų dėmesio įdomiausias ir didžiausias AgroMaš gaminys – Salvi Z juostinė sėjamoji. Tai AgroMaš šį modelį pristatė jau prieš 2 metus, ilgai jį testavo ir nuo pernai metų jau paleido į komercinę prekybą. Tai šis modelis ypatingas tuo, kad jis nereikalauja jokio žemės dirbimo prieš sėją. Tai turim nuraginį dirbimą, kuris yra hidrauliškai reguliuojamas. Dantis yra su hidrauline apsauga, tiesa, nuo kitų metų jau bus spyruoklinė apsauga. Turim volus priekį ir volus gale, todėl galima drąsiai sėti į posėlį. Yra internete jau nemažai pavyzdžių, kur ūkininkai sėja į tokią aukščio garstyčias ir sėjamoji nesikemša. Ir už galinio volo turim visą išsėjimo aparatą, kuris irgi yra hidrauliškai reguliuojamas. Išsėjimo nuragėlė yra išskirstyti eilėmis, tai tarp 2 yra 12,5 cm tarpas, o tarp abiejų eilių yra po 18 cm. Kadangi išsėjimo aparatas yra paskirstytas eilėmis, tai laukė lieka toks kaip guburėlis ir lyjant vanduo nuteka į griovelius, kur yra sėklos. Ir tai leidžia drėgmei daug ilgiau išsilaikyti dirvoje. Išsėjimo aparatas yra ganėtinai paprastas. Pačią sėjimą valdo vokišką Müller elektroniką ir sėklas išpučia hidraulinis ventiliatorius. Turėdama Müller elektroniką, sėjimoje yra valdoma per ISO bus jungti, todėl sėjimoje galite prisijungti prie traktorio esančio valdyklio per ISO bus rozetę, o jeigu traktorius neturi ISO bus paruošimo, tai galite viską valdyti per kartu komplektuojamą liečiamą Müller ekraną.